Artimiausių metų Lietuvos krepšinio rinktinės ateitis atsidūrusi pavojuje, įsitikinę ekspertai. Net pasigirsta raginimų keisti trenerių štabą ir taip gelbėti situaciją. Lietuvos krepšinio vadovas Mindaugas Balčiūnas priima kritiką, bet radikalių sprendimų nežada. Nors pasiaiškinti trenerį Rimą Kurtinaitį visgi išsikvies. Per paskutinės 5 minutės Italijoje išbarstyta 13 taškų persvara ir pralaimėjimas, kuris iki minimumo mažina Lietuvos sirgalių viltį rinktinę matyti 2027 pasaulio čempionate Katare. Net Lietuvos krepšinio vadovas Mindaugas Balčiūnas sako, trūksta logiško paaiškinimo dėl šio pralaimėjimo. Sveikų protų sunku suvokti. Tokius skirtumus išbarstyti, kai esam jau sukaupę tokį pranašumą, sunku paaiškinti. Į antrą atrankos langą Lietuvos rinktinė žengia su 3 pergalėmis ir užimdama vos 4. vietą. Į čempionatą paklius pirmos 3 rinktinės. Jau rugpjūčio pabaigoje laukia išvyka į Turkiją ir mačas namie su bosniais. Skaičiuojama, kad Rimui Kurtinaičiui privalu sukrapštyti mažiausiai 4 pergalės per 6 mačus. Krepšinės net redaktorius Edgaras Pulkovskis mano, kad dėl 3 vietos plieksime su serbais. Italus bus sunku jo aplenkti, praktiškai reikia nugalėti bosnius ir mes nepavysim jų. Turkai susirinko visus taškus, jos aplenkti yra neįmanoma, tai reiškia lieka viena vieta, tai arba mes, arba serbai, realiai žiūrint. Kol pavojaus varpai skamba virš itin talentingą žaidėjų kartą turinčios rinktinės, ekspertai siūlo galvoti ir apie trenerių štabo keitimą. Esą šiuo metu darbo neturi ir Dainius Adomaitis, ir Giedrius Žibėnas. Galbūt kiti treneriai kitokį priėjimą ras, tarkim, Giedrius Žibėnas absoliučiai kitokio plano treneris kaip ir Adomaitis, jie labiau žaidėjų treneriai, moka tą priėjimą rasti. Sakyčiau, kad tikrai galėtų federacija bandyti traukti šiaudą, nes ta tragedija yra labai arti. Krepšinio vadovai pripažįsta, kad rinktinė sunkioje padėtyje, tačiau radikalių sprendimų dėl trenerių štabo kol kas neplanuoja. Ši savaitė bus intensyvių pokalbių tiek su rinktinės vadovu, tiek su rinktinės trenerių štabu ir turime visi matyti, ką keičiame, kad sekantis langas būtų žymiai sėkmingesnis, nors varžovas žymiai grėsmingesnis. Balčiūnas ramina, kad kelialapį į olimpinę kvalifikaciją Lietuva jau turi iškovojusi, bet apžvalgininkai primena, kad toks kelias iki šiol baigdavosi katastrofomis. Visą laiką tavo atrankoje bus viena stipri komanda, kurią tau reikės nugalėti. Mes turėjom italus Puerto Rike, juos sutriuškinom, nepaisant to, kad ten buvo įvairių kalbų, vėliau pralaimėjom Puerto Rikui. Kaune turėjom Sloveniją, pralaimėjom. Tai kur mes buvom? Mums atrankose, nežinau, kodėl reikia dėti žetonus ant atrankos, kurių mes nesugebam įveikti. Kol kas mes kitų sprendimų neturime, kaip galvojame, kad tikrai galime kvalifikuotis. Paskutinį kartą olimpinėse žaidynėse Lietuvos krepšinio rinktinė žaidė 2012 metais Londone.